Skinwalker rančą. Šeima nusipirko rančą Jutoje. Jiems tik atsikėlus į naujus namus, jie pradėjo matyti keistus ir nepaaiškinamus dalykus, vykstančius jų valdose. Tokius kaip pradingstantis galvijai, kurių kūnai randami su keistomis, tarytum lazerio tikslumu išpjautomis žaizdomis. Įvairių būtybių pasirodymus miškuose, ar net nepaaiškinamų šviesų pasirodymus jų valdose. Galiausiai jie apie keistus nutikimus praneša žurnalistams. Plintant šiai naujienai, ranča susidomi milijardierius, kuris be galo domisi paranormaliais reiškiniais. Jisai nusiperka rančą, nusisamdo įvairiausių mokslininkų komandą ir bando išsiaiškinti, kas iš tiesų vyksta šioje rančoje. Jie ten praleidžia net 10 metų ir tai, ką jie ten atrado, iš tiesų kelia susidomėjimą. Sveiki atvykę į įdomiausią dokumentikos kanalą, kur šiandien aš jums papasakosiu antrąją Skinwalkerio rančos pasakojimo dalį. Gero žiūrėjimo! Robertas Bigelow subūrė mokslininkų komandą ir įsteigė Nacionalinį atradimų institutą, kurio trumpinys NITS. Bigelow komanda jau buvo suburta prieš įsigyjant Skinwalkerio rančą. Komandoje buvo patys kompetitingiausi mokslininkai iš visų sričių. Bigelow nenorėjo žmonių, kurie domėtųsi paranormaliais reiškiniais. Jisai subūrė priešingai skeptikų komandą, kad viskam rastų mokslinius paaiškinimus. Visi mokslininkai atsikraustė į Skinwalkerio rančą, tik atsikraustę jie pradėjo įvairiausius tyrimus. Pirma, jie norėjo išsiaiškinti, ar šeima nesugalvojo šių nutikimų. Jie tyrė augalus, ar netyčia jie neišskyrė kokių tai sporų, kurios galėjo kelti haliucinacijas, geriamą vandenį, gruntą. Šeima turėjo atlaikyti psichologų egzaminą, nes iškamantinėjo netgi kaimynus. Pirmaisiais metais, kada jie atlikinėjo šiuos tyrimus, rančioje buvo gan ramu, neskaitant kelių keistų šviesų pasirodymų laukuose. Per tą laiką NITS mokslininkai priejo išvadą, kad tai negalėjo būti haliucinacijos. Jie nieko nerado, nei augaluose ar geriamam vandenį. Jie priejo išvadą, kad Terio šeima iš tiesų patyrė kažką paranormalaus. Bet jie negalėjo paaiškinti, kas tai. Vieną dieną Teris ir jo žmona žymėjo savo naujus veršiukus su žymėkliu ant ausų. Jie taip darbavosi gal kokias 45 minutes. Vienas jau pažymėtų veršiukų stovėjo gana tokiu nuo bandos, šalia medžių. Bet tada Terio naujus šunys pradėjo urgsti būtent tą kryptimi, kur buvo veršiukas. Teris ir Gven atsigrėžė ir nieko nematė, kiek labiau paėję tą kryptimi. Jie pamato tą patį teliuką, kur prieš kokias 45 minutes įsegė žymeklį. Teliuko kūno dalis buvo tarytum chirurgiškai atskirtos ir buvo likusi tik galva ir kojos. Jie tučtuojau pranešė net tyrėjams. Prisistatė jų veterinaras ir jis negalėjo patikėti, ką mato. Pjūviai buvo tobulai lygus. Nebuvo jokių požymių, kad tai galėjo būti kokio nors žvėries darbas. Nebuvo netgi jokio kraujo. Tai sukėlė visą rančą ant kojų, nes tai buvo būtent tai, ko NITS mokslininkai ir ieškojo. Tai buvo tikras nutikimas, kuris mažų mažiausiai buvo sunkiai paaiškinamas. Tad jie pradėjo tyrimą ir ieškojo visos rančos teritorijoje, kas galėjo tai padaryti. NITS tyrėjai buvo įsirengę stebėjimo postus visoje Skinwalkerio rančos teritorijoje. Jose buvo laikomi šunys. Beieškant, kas galėjo taip nugalabinti veršiuką, prasidėjo kažkoks sujudimas prie vieno iš tokių postų. Šunys buvo labai neramus, jie pradėjo loti, inkšti. Privažiavus Teriui su NITS tyrėjais, jie pažvelgė į tą pusę, į kurią šunys taip akilai žiūrėjo. NITS mokslininkam su Teriu prieš akį, artėjant su mašina link tos pamiškės, Teris netikėtai sušunka. Aš kažką matau medyje. Jiems sustojus, jie pamatė mediją keistą, tarytum vilko ir žmogaus hibridą. Ta padarą pamato visi NITS tyrėjai. Teris išsitraukė savo medžioklinį ginklą ir pradeda šaudyti. Padaras prunka į mišką. Tyrėjai pasileidžia paskui. Bet ką jie randa, tai tik tais milžiniškus padaro pėdsakus, kurie netikėtai dingsta. Visai kaip Terio galvijų ar paslaptingo vilko, kurį Terio šeima sutiko pirmąją dieną. Jie pametė padaro pėdsakus, bet visi jautė kažkokį keistą kvapą. Teris prisiminė, kad panašus kvapas buvo likęs iš paslaptingo vilko incidento. Mokslininkams grįžus į namus, jie pasiėmė su savimi cementuotą padaro letinos pėdsaką. Net ir turint pėdsaką ir tai, kad jie matė viską savo pačių akimis, jie negalėjo patikėti, kad toks didelis padaras galėjo tiesiog išgaruoti.
Per ateinantį mėnesį jie ieškojo rančos teritorijoje kokių nors to padaro ženklų, bet nelabai ką rado. Jie pastebėjo tik vieną keistą dalyką, kad sarginiai šunys tapo be galo įbauginti ir slėpėsi savo būdose. Tarytum juos kas nors būtų medžiojęs ir įbauginęs. Jie vengė atvirų erdvių ir taip elgėsi visi šunys, esantys stebėjimo postuose, kurie buvo išsidėstę rančos teritorijoje. Po savaitės Teris ir Gven grįžo prie įprastų rančos darbų. Eilinį kartą jie važiavo nuo vienos rančos dalies į kitą. Jie pravažiavo aptvarą, kur buvo keturi dideli trofėjiniai buliai. Nuvažiavę, jie žymėjo viršelius, taisė tvoras. Bet jiems, begrįžtant namo, tuo pačiu keliu ir važiuojant pro tą pačią vietą, kur jie laikė bulius, jų tame aptvare jau nebebuvo. Jie pradėjo panikuoti, nes tai buvo be galo brangus gyvūnai. Teriui pribėgus prie aptvaro, vartai buvo užrakinti, tvora sveika. Jie pradėjo dairytis aplinkui. Visai netoli aptvaro stovėjo sugedęs nenaudojamas sunkvežimis su priekaba galvijams vežti. Teriui pažiūrėjus į priekabą, jis pastebi savo bulius, stovinčius visiškai ramiai toje mažoje priekoboje, kur čiut gali tilpti. Jie buvo tarytum transo būsenos. Teris sušunka Gven. Jie čia, aš juos radau. Tai tarytum pažadina bulius iš transo. Jie pradeda panikuoti, spardytis ir sprunka iš tos priekabos. Jiems užtrunka kelias valandas, kol jie suvaro galvijus atgal į aptvarą. Teris su Gven svarstė, kad būtų be galo sunku sutalpinti net ir vieną bulių ir praktiškai neįmanoma į tą mažą priekabą sutalpinti visus keturis, o dar tai, kad jie buvo ramus, tai atrodė dar neįtikinamiau. Viskas atrodė labai keista, nes ta priekaba vis dar buvo su spina ir nebuvo jokių požymių, kad priekabos vartai būtų buvę visai neseniai atidaryti. Prisistatę Nits tyrėjai taipogi nesuprato, kaip tai galėjo nutikti. Atliekant tyrimą, Nits mokslininkai nustatė, kad dalis aptvaro metalinių strypų buvo stipriai įmagnetinti, bet daugiau jie nieko nerado. Pats baisiausias nutikimas iš visų iki šiol buvusių nutiko net tyrėjams. Tai nutiko 1997 metų pabaigoje. Du net tyrėjai buvo ant aukšto kalno esančio prie patrančios. Iš ten buvo lengva stebėti su žironais, kas vyksta aplinkui. Du tyrėjai pažvelgė link rančios pastebi paslaptingą, sunkiai apsakomą objektą, tarytum koks portalas. Jis pasirodė kokie 3 metrai nuo pagrindinių rančios durų. Tyrėjai stebi, kaip tas portalas tarytum atsiveria. Ir kraupus juodas humanoidas lenda iš to portalo. Išlindęs atsistoja, pažvelgia tiesiai į tyrėjus ir pasileidžia bėgti link jų. Tyrėjai sustingsta iš baimės. Jie jaučia tą patį keistą chemikalų kvapą. Likus kokiems 10 metrų iki tyrėjų, humanoidas staigiai pasuka į dešinę ir dingsta iš akiračio. ...1998 metai panormalūs reiškiniai tarytum liovėsi, nebuvo užfiksuota keistų nutikimų, neskaitant kelių keistų šviesų pasirodymų. Nits mokslininkai rančioje buvo iki 2004 metų, bet nieko nevykstant jie nusprendė, kad viskas baigta. Jie turėjo fotografinių įrodymų apie keistas šviesas, šimtus pasakojimų iš žmonių, kurie buvo susidūrę su paranormaliais reiškiniais. Jie turėjo daugybę informacijos, bet nei viena nebuvo aiškus įrodymas apie paranormalius nutikimus Skinwalkerio rančoje. Atrodė, kad būtybės visada buvo viena koja priekyje. Jie matydavo tik pavienius atvejus, bet iš to nebuvo įmanoma suprasti, kas čia iš tikrųjų vyksta. Ne mes viską kontroliavome, sakė Robertas Bigelow, o tos būtybės. Mums nepavykdavo jų kokybiškai nufotografuoti ar padaryti kokybiško video, nes jos tiesiog mums to neleido. Terio šeima išsikraustė į Aidahą, kur pradėjo naują gyvenimą, susitaikydami, kad niekada nebesužinos, kokią paslaptį slėpė Skinwalkerio ranča. Robertui Bigelow ranča priklausė daugybę metų. Tuo laikotarpiu buvo fiksuota keli panormalūs reiškiniai. Robertas pardavė Skinwalkerio rančą 2016 metais. Tik pardavus rančą, paranormalių reiškinių drastiškai padaugėjo. Skinwalkerio ranča buvo pastatyta 1900 metų pradžioje ir buvo pastatyta žemėje, kuri, kaip skelbia legenda, buvo prakeikta. Seniau šitose apylinkėse gyveno Navajo gentis, Jutai kita gentis, kuri buvo žinoma, nes grobė kitų genčių narius ir pardaminėdavo amerikiečiams kaip vergus.
Jutams stumiant Navahus iš jų žemių, Navahai prieš paliekant šias žemes, jie jas prakeikia, žinomu Skinwalkerio prakeiksmu. Pagal legendą, Skinwalkerio prakeiksmas iššaukė dvasias, raganas, kurios pasiverčia į teritorinius laukinius gyvūnus, tokius kaip vilkai, lapės, kojotai. Jie naudojasi šiais pavidalais ir persekioja visus, kas lankosi jų žemėse. Tai tiek apie Skinwalkerio rančą. Jeigu norite pamatyti daugiau panašių video, nepamirškite palikti komentaro su raktiniu žodžiu noriu. Ačiū, kad žiūrėjote ir susitiksime kitame video.